Sveikos brangiosios mergelės, pažiūrėkime, kas laukia jūsų 24 metų gegužės mėnesį. Kas laukia mergelių? Kas laukia mergelių gegužės mėnesį? Kas laukia mergelių 24 metų gegužės mėnesį? Bei vieną kortą iš orakulų kaladės, ką reikia mergelėms daryti. Na, kortą patikrenta, kad mėnesis praeitų sėkmingiau. Na kągi, mergelės, pirmą pažiūrėkime jūsų taro kortas. Pirmoji korta, kuri jums iškrito, yra kardų dama. Kardų dama tai gali būti, kad šį mėnesį bus svarbi persona jūsų gyvenime, moteris, subrendusi moteris, kažkur tai nuo 35 metų, oro ženklo. Tai oro ženklas, kas pas mus yra svarstyklės, vandenis arba dvyniai. Tai vat, su kuria reikės daug komunikuoti, arba gali būti, kad jums reikės kreiptis į tokios specialybės asmenį, kas susijęs su komunikacija, tai yra visi teisiniai reikalai, advokatai, reikės bendrauti su tokiais žmonėmis, kurie būtent dirba per žinias, per kalbėjimą, rašytinį, sakytinį. Tai gali būti, kad reikės pabendrauti su tokios profesijos atstovu. Kita korta, kuri jums iškrito, yra monetų šešetas. Monetų šešetas rodo, kad arba jūs kažkam tais skolinsite, pervesite pinigų, arba jums reikės skolintis pinigų, galbūt imsite paskolą, arba gali būti labai geras sandoris, pavyzdžiui, parduosite labai pelningai būstą, automobilį, žemės sklypą. Tai yra, jeigu, sakykime, jeigu jūs kažkam skolinsite, tai jau rodo labai gerą finansinę padėtį, kada jūs turite užtektinai pinigų ir tos svarstyklės jūs kaip ir pasveriate, kiek jūs galite tam žmogui tą mėnesį atiduoti, kad nesijaustumėte, kad esate nuskriaustas ir negalite kažko tais šį mėnesį įsigyti. Tarp kitko pamačiau tas svarstyklės ir man vėl taip apie teisingumą ir teismą mintis atkeliauja, tiek jums šita korta kardų dama, tiek tos svarstyklės čia pavaizduotos tą patį gali simbolizuoti. Tai galbūt šį mėnesį, pavyzdžiui, reikės nueiti į teismo posėdį, liudyti ar pavyzdžiui, turėti reikalų su teisininkais. Na ir trečioji jūsų korta yra lazdų riteris. Lazdų riteris tai yra bene greičiausias riteris. Tai gali būti, kad jums reikės greitai reaguoti į gautą žinią, arba tai gali būti kelionė, gali būti kažkokie tai fiziniai dalykai įgauna pagreitį, visi, kas susiję būtent su fiziniu veiksmu atlikimu. Pavyzdžiui, išlaikėte vairavimo teorijos egzaminą, dabar jums liko praktinės pamokėlės ir egzaminas. Arba, pavyzdžiui, jau jūsų gerėja gaminimo įgūdžiai, nes jūs studijuojate maisto gamybą, taip. Arba jūs turėsite keliauti dėl darbo, kelionės kažkokios ar tai trumpalaikės arba ilgalaikės, būtent darbinio pobūdžio.
Tai va, bet greičiausiai tai reikės jums reaguoti į kažkokią tais gautą žinią. Arba gali būti, kad tai bus jaunuolis jūsų gyvenime, riteris tai kažkur tais nuo 22 iki 35 metų, ugnies ženklo, liūtas, šaulys arba avinas, su kuriuo taipogi jums reikės daug laiko praleisti dėl kažkokių tais priežasčių. Tai gali būti ir jūsų sūnus, ir kaimynas, ir kolega, ir bet kas, kas jums atrodo, kad atitinka šitą aprašymą. Na ir jūsų orakulo korta, kuri jums iškrito, tai yra prisiminkite praktikuoti meilę savo. Tai reiškia, skirkite laiko savo, skirkite laiko palepinti save, pasirūpinti savo tiek fizinę sveikatą, tiek psichologinę ir, aišku, ir savo išvaizdą. Ko jums tik trūksta, kiekvienas paanalizuosite save, ko jums trūksta, kurią sritį apleidote, tą reikia ir pasirūpinti. Tai va, tai skirkite laiko šį mėnesį visiems šitiem dalykam, ypatingai jeigu jūsų laukia kažkokie tais įtempti, ar tai teisminiai reikalai, ar tai kažkas tai susiję su finansais. Jeigu turėsite užtektinai pinigų, tai būtinai kažką savo nusipirkite, kažkur tais nukeliaukite, palepinkite save. Ir pagal šitą kortą taipogi gali būti kažkokios tai kelionės, tai išnaudokite tą galimybę. To labiau šį mėnesį mamos diena, tai visos mamytės save palepinkite. Tai toks pas jūs mėnuo. Taipogi galvoju šitą kortą. Kardų dama jums gali taipogi būti toks kaip patarimas, kad šį mėnesį jums labai svarbus minčių aiškumas. Kad ir kokia situacija bebūtų, jūs turite mokėti aiškiai iškomunikuoti savo mintis, tiksliai iškomunikuoti savo mintis. Ir taipogi gali būti toks kaip laikas peržiūrai praeities, kas vyko praeityje ir ką jūs įsinešat iš tos praeities, ką reiktų jums kartot ateityje, kai bus tokia pati situacija pasikartos, o ką geriau palikti praeitį ir daryti kitaip, kadangi ši moteris žiūri į praeitį, nusisukusi atgal, taip, tai pamastykite, ką darėte anksčiau, ką darytumėt kitaip ir visur, bet kurioj situacijoje, ypatingai jeigu jums čia susijęs su teismo reikalais, taip ta situacija, struktūruokite savo mintis, aiškiai jas dėstykite, mažiau žodžių, aiškiau, trumpiau ir su atitinkamom frazėm, atitinkamais terminais reikalingais, kad viskas pavyktų sėkmingai. Na ir nepamirškite, kaip jau orakulas jums sakė, pasirūpinkite savimi, taip, ir kažkaip tai suraskite būdų, kaip parodyti meilę savo pačiam. Ir jūsų laukia gražus mėnesis. Tai ačiū, kad žiūrite, linkiu didžiausios sėkmės ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.